autoriteto tai tampa neturėti, kurai tampa vis tiek kažką tai tikitės išgirsti. Bet iš tiesų aš čia pačią temą kalbėjimą gal šiek tiek paprašiau, pamokočiau tiesiog kaip apie tą tas 45 minutės, norėčiau jums pakalbėti apie teisę ir laisvę. Laisvos visuomenės instituto, kurią priklausau, dėl čia, nežinau, ar tą veiklą jūs pastebėjo, ar ne, tai yra vyriausybinė organizacija, kuri gan aktyviai reiškiasi visuomeniniai politiniai plotmei, ypač apie tais klausimai, kurie yra susiję su šeimos samprata, su gyvybės apsauga, su tikėjimo laisvės apsauga. Tas pats žodis apsaugais yra susijęs su tam tikromis ribomis. Jeigu ką nors saugai, tai tu negali saugoti, ko nors mažiau, ką nors arba neriboti. Ir labai dažnai oponentai, gėjų lygos, arba iš pokalbės jaunimo, ar panašiai, tam tokį metą, apie kokį šią laisvą visuomenę kalbat, arba kokį šią esat laisvosios visuomenės institutas, jeigu jūs tai sakot, kad to neleisit ir panašiai. Ir šitoks klausimas, jis iš tikrųjų yra normalus klausimas. Klausimą, tai kur esat jau Lietuvos visuomenės institutas, tai kodėl kaip dalykai nusimanimai visuomenėje galbūt turėtų būti ribojami. Tad tada galima šitą klausimą svarstyti arba prie šito klausimo prieiti šiek tiek iš kitos pusės. Tarkim, kad mes visi sutariam, kad mes visi norim gyventi maksimaliai laisvoj visuomenėje. Norim Lietuvą padaryti laisviausią valstybę, laisviausią šalimi pasaulyje. Ką mums čia reikėtų Lietuvoje keisti? Arba ką mes galėtume keisti? Ir kiek keisti? Tai dabar man taip labai sunku, nes ką tik kalbėjau, kad nesu įpratęs tą patį kartuoti ir čia ne viską kartuoju, bet nu, ar tai kurios pavyzdžius panaudosiu iš praeitos kalbos, kai kurie bus kalbėti, kad vienas pavyzdžių buvo toksai. Tarkim, kad mes čia sukūrėm Lietuvos laisvės partiją. Ta partija tampa labai populiari ir mes tuštinam čia persvarą laimėm Seimo rinkimus. Mūsų pagrindinis pažadas Lietuvai, Lietuvą padarysime laisviausią šalimi. Ir dabar turime absoliučią daugumą Seime, ne tik tai priimti įstatymus, bet ir keisti, kur reikia konstituciją. Ką reikėtų Lietuvoje keisti, kad Lietuva taptų laisvą šalimi? Ką galima būtų keisti? Tai nuo laisvės sampratos priklauso. Gerai, geras. O kas yra laisvė tada? Kokie siūlytumėt vadovauti šitai partijai laisvės sampratą? Nu, iš tikrųjų, normalus labai klausimas, nes jeigu nori padaryti Lietuvą laisviausią šalimi, o kas yra laisvė? Gerai, kas yra laisvė? Kiekvienam žmogui ta laisvė turi kitą prasmę. Tai man viena leidžiškai yra sunku pasakyti. Kas laisvė jums? Jeigu jūs priklausote laisvės partijai, tai vis tiek negali laisvės partija turėti 50 laisvės sampratų, jie turėtų tarpusavį diskutuoti iš Seimo pačią geriausią. Kokie jūsų manimų geriausia laisvės sampratų? O jau čia nebūtinai turi būti iš jūsų įmanomų geriausia. Kaip jūs savo, kokios jūs pats savo laisvės turėjote? Žodžio laisvė. Tai jūs galite kalbėti, ką norite iš aukštinti, jūs esate laisvės žmogus. Tai būtų vienas iš pavyzdžių. Gerai. Tai jūs manote, kad tam, kad Lietuva turėtų būtų visiausia pasaulyje šalyje, čia turėtų būti labai plati žodžio laisvė. Galima taip būtų pasakyti. Bet tada klausimas, ar ta laisvė turėtų turėti kokias nors ribas, ar jis turėtų būti be jokių ribų. Jeigu būtų žodžio laisvė, turi būti išsikeitęs, suplėtoti, kad aš žodžiu. Bet labai laisvė. Klausimas yra, kiek galime plėsti laisvę, ar kad, na, dar mums tos laisvės netrodytų per daug.
tariant, iš kur mes galime žinoti, kokia turėtų būti laisvės riba? Laisvė, kai netrukdai kito žmogaus laisvė. Laisvė, kai netrukdai kito žmogaus laisvė. O jeigu, sakykime, yra du žmonės, vienas nori, sakykime, laisvai sėtis, o kitas nori laisvai triukšmauti. Vieno laisvė yra svarbesnė. Kad netrukdytum nieko. Tai jeigu tas įvis, nu, čia va, pavyzdys toksai, sakykime, jūs švenčiat savo kokybę 30-ąjį, susikvietėte su draugais gimne, muzikantai, aparatūra, visas, kaip pasakyt, balius vyksta pačiam įkaršti. Ir dabar ateina kokia nors kaimynė ir sako, klausykit, jau galite išvykti muziką, nes aš man trūkdo, noriu pasėtis. Ir sakote, čia yra mūsų laisvė. Man tai nebūtų laisvė, jeigu kažkam trūkdo. Tai jau... Tai tada, kaip pasakyti, jeigu nu, visada atsiranda žmonių, kur aš... Nebūčiau kam... nelaisva dėl to, kad, pasiaukočiau ten kažkam, kad būtų tyla. Bet žiūrėkit, tada, kaip pasakyti, jeigu laisvė yra daryti tik tai, kas niekam nieko netrūkdo, ir jeigu visada atsiranda žmonių, kokiu nors labai jautrių, tai kokia čia laisvė šalis, kad tu net kokios negalėsi bet kokios šventės padaryti, nes kažkam netrūktis. Tarkim, sekmadienį palaimintoje Teofiliaus Matulionio bus skelbiamas palaimintoje, kažkam trūktis, nes bus eismas uždarytas. Tai yra dabar, kaip pasakyti, mes turėtume atsisakyti to, nes bus tikrai nepatenkinti, nes negalėsi važinėti. Aš gal galvočiau, kad į laisvę sampratą eina gan daug dalykų. Visų pirma, tai turi būti teisingumo principų pagrįstas dalykas, kuris neprieštarauja žmogaus prigimčiai. Čia vėlgi į tai įeis gan nemažai laisvių, kadangi tu vieną vertus turėsi kitą gerbti, kitą vertus tu, net, kaip sakant, neturėsi kiekvieną labai jautrų dalyką reaguoti. Ir jei neklystų katekizme, yra sakoma, kad laisvė tai yra žmogaus protė glūdinti valia veikti arba neveikti, pasirinkti ar nepasirinkti, kažkas tokio yra. Tai man atrodo, čia irgi toks yra gan tikslingas apibrėžimas, kuris kaip ir pasako, kad na, laisvė tai yra teisingas tavo elgesys savo ir kitų atžvilgių, nepaminant savo prigimties ir netrūdant kitiems. Kaip tariant, laisvė yra laisvė elgtis teisingai. Laisva valia, kuri sudėjai su prigimtimi, turėtų kaip ir vesti link to teisingo pasirinkimo. Na jo, čia taip būdėlį susinėti, bet mes pabandysime tada šiek tiek tą išnarkyti. Gerai, kol kas mes tik iš tikrųjų supratom taip, kad mes Lietuvoje bent jau ta mintis, kad galim turėti tiek laisvės, kiek netrūkdo kitiem. Bet tada paaiškėjo, kad iš tikrųjų nu, labai dažnai mes kam nors trūkdom. Ir tada atsiranda, kad susiduria nu, vienas, kad nori, kad jo laisvė būtų prioritėtas, kitas nori, kad kito laisvė būtų prioritėtas. Ir klausimas yra, kaip tą išspręsti. Ar Atmylė sako, kad gal tada reikia žiūrėti kažkokį teisingumą. Galima prieiti iš šitos perspektyvos. Ir, sakykime, jeigu mes norime sukurti Lietuvoje, Lietuvą padaryti laisviausią pasaulio šalimį, tada vat, pagal šitą versiją, mes turėtume rasti kažkokį vat, teisingą sprendimą. Bet kur dabar to teisingo sprendimo ieškoti? Čia jau supratau, kad iš ankstesnės kalbos, kad nebūtų teisingas sprendimas panaikinti visas taisyklės. Net ir jūs, kur sakėte, žodžio laisvė turbūt, kaip pasakyti, nepanaikinti visų žodžio laisvės apribojimų. Ar manytumėt, kad o kodėl nepanaikinti? Nes jeigu nebūtų jokių taisyklių, tai kiekvienas darytų, ką norėtų ir kaip kolegė sakė, kad tada galėsim trukdyti vienas kitam. Kitaip tariant, taisyklės iš tikrųjų mums padeda sugyventi kiekvienam su savo laisvė. Ir iš tiesų mes gyvenime daug turim taisyklių, kurios mums atrodo nu, protingos ir teisingos. Elementariausias pavyzdys yra kelių eismo taisyklės, ar ne? Jos nustato, kokiu greičiu gali važiuoti ant kurią kelio pusę. Ir įsivaizduokim dabar tos taisyklės išnyksta. Kas atsitinka, mes tampam labiau laisvi. Ne, mes iš tikrųjų
tikrųjų čia įstrigtume begaliniuose kamščiuose ir iškiltų pavojus mūsų keliavimui, nes čia kas nors lakstytų viršydami greitį, greičiausiai mūsų užmuštų arba ten sudaužytų mūsų automobilius ir taip toliau, ir iš tikrųjų tos laisvės būtų mažiau. Bet tada vat, ir yra tas pagrindinis klausimas. Vat, mes matom, kad jeigu tik tai pradedi galvoti, kad arba taip sakai iškeli šūkį, taip mes su Lietuva padarysim pačios laisviausios šalių. Iš karto pasirodo, kad nėra taip paprasta. Tu negali to tiesiog padaryti panaikindamas taisyklės. Ne, tu turi galvoti, kad tos taisyklės jos turi būti kažkokios, kurios padaromas labiau laisvus, o ne nelaisvus. Ir klausimas yra tada, vat, kur ieškoti to kriterijų. Arba kaip mums, pavyzdžiui, nustatyti, kaip mums rasti tą aukso lygį, kaip rasti tas taisyklės, kurios iš tikrųjų mums gali padaryti labiau laisvus, o ne priešingai sudaržyti su laisvus. Mes iki šiol kalbėjom apie laisvės, nu, todėl kad pati tema. Bet iš tikrųjų, kad suprasti šitą temą arba šitą klausimą, reikia lygiai taip pat kalbėti apie teisės. Ar kada nors susimąsti, kuo skiriasi teisės ir laisvės? Konstitucija sako. Žmogaus teisės ir laisvės prigimtinės. Europos žmogaus teisės ir pagrindinių laisvės konvencija. Kodėl teisės ir laisvės? Kodėl neužtenka sakyti teisės arba neužtenka sakyti laisvės? Kuo skiriasi? Koks yra skirtumas tarp turėti teisę ir turėti laisvę? Laisvė atsakomybės susijęs. Tai nėra laisvės atsakomybės. O teisės yra atsakomybės? Gerai. Ką reiškia turėti teisę? Kad aš turiu tikrą teisę. Pavyzdžiui, ten kas nors sako, va, tu neturi su manim teisės taip kalbėti, tai čia mes ten iš tikrųjų čia va, yra toks, kaip pasakyti, metafora arba hiperbolė, bet kad aš iš tikrųjų turiu kokią nors teisę. Kas lemia, kad ta mano teisė yra tikra? Įstatymai. O ko reikia, kad reiškia, ką tas įstatymas turi nustatyti, kad ta mano teisė būtų tikra? Aš tokios grupės interesas. Kaip? Interesas, kas yra supranturizuoja zonai. Iš tikrųjų, įstatymas turi kažką nustatyti pareigą, tenkinti mano teisę arba mano reikalavimą. Kad būtų aiškiau, pavyzdžiui, va, ar aš turiu nuosavybės teisę šitą daiktą? Priklauso tik nuo to, ar jūs turite pareigą be mano žinios šitą daiktą veikti vandens. Nes jeigu jūs tokios pareigos neturite, tai mano ta teisė yra kaip tuščias žodis. Bet jeigu jūs turite pareigą be mano žinios neliesti, tai vadinasi iš tikrųjų yra mano teisė yra tikra. Nuosavybės teisė yra kas? Nuosavybės teisė automatiškai sukuria kitiem pareigą neliesti kažkokio daiktą. Teisė į gyvybę automatiškai sukuria pareigą kažkam neliesti manęs, nežudyti manęs. Teisė vairuoti automobilį sukuria pareigą kitiems netrukdyti man važiuoti, kaip aš turiu tas teisės ir automobilį. Kitaip tariant, negali egzistuoti teisė, tikra teisė, ne kokia nors fiktyvi, jeigu jinai nesukuria kam nors pareigos. Iš to vietoj, sakykime, aišku pakankamai, jeigu ne teisė yra pareiga. O kaip yra su laisvė? Kad aš turiu laisvę? Teisė turi tada, kad kažkas turi pareigą tenkinti mano reikalavimui, kurį aš turiu teisę. Kad aš turiu laisvę? Kaip? Galbūt jį labiau yra prigimtų. Laisvė neįpareigoja, ar aš esu neįpareigojamas? Neįpareigojamas. Taip, ačiū. Iš tiesų, jeigu teisė yra visada susijusi kažkieno pareiga, tai laisvė visada yra susijusi su pareigos, mano pareigos neturėjimu. Pavyzdžiui, ar aš esu laisvas dabar kalbėti, aš esu laisvas kalbėti tik tuo atveju, aš neturiu pareigos tylėti, jeigu jis man dabar lieptų. Ar jūs esate laisvi kalbėti?
Tai šitoje vietoje arba lygiai taip pat judėjimo, kad aš turiu judėjimo laisvę. Aš judėjimo laisvę turiu tada, kada niekas negali man nurodyti, kad aš kažkur neįdėčiau. Aš turiu judėjimo laisvę važiuoti iš Vilniaus į Klaipėdą, tai tuo atveju aš neturiu pareigos klausyti ko nors, kuris galėtų man pasakyti, kad ne, tu dabar negali važiuoti. Ir kai supranti tai, arba tai pradedi mąstyti apie teisės ir laisvės, išpaaiškėja vienas labai svarbus dalykas. Kad iš tikrųjų teisės ir laisvės yra susisiekintis indai. Nu, susisiekintis indai ne visai, nu, iš esmės taip, galiu pasakyti, pavartoti tą metaforą susisiekinčių indų. Nes jeigu aš turiu kažkokią teisę, mano teisė automatiškai apribuoja kažkieno laisvę. Todėl, kad jums sukuria pareigą, kažkas turi paklusti. Mano nuosavybės teisė, padarė automatiškai sukuria jūsų laisvę ir jūs padarėte savo nuožiūrą. Ir atvirkščiai, jūsų laisvė apriboja kažkokią teisę. Kuo jūs turite daugiau laisvų, kokių nors kažkas neišvengiamai turės daug mažų teisų. Pavyzdys, grįžtant prie to 30-o gimtadienio, ten iš tikrųjų tas pavyzdys buvo, aš taip nu, pradėjau kalbėti apie dvi laisvės, bet iš tikrųjų apie laisvę ir teisę. Jeigu jūs turite laisvę švęsti, kada norite, kiek norite, kokiu nors paros metu, kuriuo norite paros metu, kaimynų teisė yra nupolsti, yra labai menkai, jeigu iš visų neegzistuoja. Kodėl? Todėl, kad jūsų laisvė tokia didelė, kad jie neturi, reiškia, jūs neturite pareigos paklusti jų reikalavimų išjungti muziką. Bet jeigu jų teisė yra labai stipri ir yra nupolsti, tai jūsų laisvė švesti, kada norite ir kiek norite, tampa labai apribota. Kitaip tariant, neišvengiamai teisės ir laisvės vieną kitą ribuoja. Arba kitas pavyzdys. Tarkim, jums pavyko laimėti ten kokį vienos tarnybų vadėjų pinigų ir laimėjote aukso kodą ir žinus, dirbot kur nors čia vat, Molėtų rajone prie ežero gražų sklypą. Ir jūs, kaip pasakyt, tam sklype, tai yra jūsų nuosavybės, nenorite tam su nieko juo dalintis. Ir, kaip pasakyti, jūs nusprendžiate, kadangi čia privati valda, jūsų nuosavybės teisė sukūrė jums visiems kitiems pareigą be jūsų leidimo ten nevaikščių. Bet tada atvažiuoja kokie nors poilsiautojai, kurie sako, kad mes vis tiek norėtume prieiti prie ežero. Čia yra vienintelis sprendimas ir tai sako, mes norim turėti tokią laisvę. Ir klausimas yra tada, kam yra prioritetas. Jeigu jūsų nuosavybės teisė yra stipriai ginama, tai jų laisvė tada bus labai menka judėjimo. Bet jeigu, tarkim, prioritetą įstatymai teikia jų laisvė, jūsų nuosavybės teisė bus apribotas, negalėsite jums pasakyti, kad čia mano sklypas ir jūs pašučiai nevaikščiai, bet maudomas. Kai tą supranti, paaiškėja labai svarbus dalykas, kad jeigu tu nori iš tikrųjų Lietuvą padaryti laisviausią šalimi, išplėsti kažkieno ar laisvės, tai tu tą galėsi padaryti tik tai vienu būdu, apribodamas kažkieno teisę. Negalima vienu metu, neįmanoma, iš principo neįmanoma žmonėms padidinti ir teisų, ir laisvių kiekį, todėl kad jos visada yra atvirkščiai proporcingos. Ir tada iškilo dilema. Mes sukūrėm laisvės partiją, laimėjom rinkimus, pažadėjom, kad Lietuva taps laisviausia šalimi ir pradėjom įstatymuose žmonėms suteikti daugiau laisvių, bet staiga kita visuomenės pusė pradėjo šaukti palaukti, jūs apribojote mūsų teisę. Staiga vadas atsiduria tokia problema, ką daryti. Jeigu laisvė negali išplėsti, neapribojus jokių teisių, tai ar iš viso tada yra įmanoma laisva visuomenė, laisva šalis? O jeigu įmanoma, tai kaip? Ko šis sprendimas galėtų būti? Kokie išeitis? Ar vis dėlto tas pasakymas, kad esat nu, laisva šalis, tai yra tik fikcija, bet mes žinom, kad ne fikcija, mes žinom, kad vienos šalis yra laisvesnės, kitos daugiau laisvės. Ko priklauso, kad teisinė tvarka iš tikrųjų
padaromos kiek įmanoma labiau laisvos. Taip, iš tikrųjų, jie būtų. Nebūtų savanaudiški, taip, viens kitam nekenktų, viens kitą gerai mylėtų, taip toliau panašiai. Ir manau, kad jeigu būtų taip, tada jiems nebūtų reikalinga teisė. O kas manau, taip? Vienas iš tų, kuris manė kitaip, buvo šventas Tomas Akvinietis. Šventas Tomas Akvinietis svarstė šitą klausimą, tai jis iškėlė, ar būtų reikalinga teisė, atsakymas buvo taip. Kaip manot, kodėl, kokia galėjo būti Tomo Akviniečio racija? Įsivaizduokim, kad rolėje žmonės, kaip pasakyti, taip pat buvo kūrybiški, jie nestovėjo vietoje ir ten per milijoną metų išrado automobilius. Ko jiems reikėtų? Ar jie tiesiog turi automobilius ir gali važinėti be jokių taisyklių, ar jiems bent jau reikėtų susitarti, kurie kelio pusė vyks teisnas dešinė ar kairė? Reikėtų susitarti. Arba jie, pavyzdžiui, nusprendžia dar pagerinti rojų tokį botanikos sodą, kad neįkūrė. Ir dabar klausimas, kuris ar šiaurėje ar pietuose jį daryti? Jiems reikėtų taisyklių, kaip priimti sprendimą. Nepaisant to, kad jie tobuli, geranoriški ir taip toliau. Ir iš tiesų, va, Tomo Akviniečio atsakymas buvo toksai, kad o, jeigu yra žmonių bendruomenė, o žmogus negali gyventi tai bendruomenės, ypač kuo didesnė bendruomenė, tuo jie reikia daugiau taisyklių. Kodėl? Todėl, kad mes tą gyvenimo bendruomenę turime koordinuoti. Bet ko iš tikrųjų jiems nereikėtų? Rauja. Ko nereikėtų, be ko neišsiveržia ši teisė mūsų nuodėmingame pasaulyje. Diskusijos, kas yra teisinga. Nu, jo, jiems iš tikrųjų to nereikėtų, jiems turbūt būtų labai aišku, akivaizdu, kas yra teisinga, kas ne, bet iš tikrųjų, va, kokios teisės dalies jiems nereikėtų? Teismo arba greičio, va, pradėsiant sankcijų. Iš tikrųjų, kaip pasakyti, roje greičiausiai nereikėtų baudžiamosios teisės, ne greičiausiai, bet iš tiesų. Kodėl? Todėl, kad žmonės šitos teisės laikytųsi. Bet žiūrėkit, kodėl roje laikytųsi žmonės teisės be sankcijų? Koks būtų motyvas laikytis? Ar čia baimės sankcijos šitas? Ne, iš tikrųjų, todėl, kad jie turėtų vidinę priežastį. Ir jeigu grįžtant prie Tomo Akviniečio, Tomas Akvinietis irgi svarstė klausimą, kas yra teisė, ir nu, jis teisė apibrėžė taip, kad teisė yra protinga tvarka, kuri yra orientuota į tą reikėjį tašką. Viskas,
Tomo paniešė toks paprastas apibrėžimas. Po 400 metų Džonas Ostinas 19 amžiaus pradžioje teisė apibrėžė taip, kad teisė yra suverenumo nustatytos taisyklės, kurių privalomas laikymasis ištikrinamas sankcijų grėsmė. Kitaip tariant, kad teisė tai yra ne šiaip taisyklės, bet tos taisyklės, už kurių nesilaikymą yra baudžiama. Ir atkreipkite dėmesį, kad Tomas Akvinietis gyveno tais taip vadinamais tamsiais viduramžiais. Jam teisė apibrėžti sankcijos yra nereikalingos. Džonas Ostinas, kuris jau gyveno 19 amžiaus pradžioje, yra modernus laikai ir jisai mano, kad negalima teisės apibrėžti be sankcijų. Šitie du apibrėžimai, jie iš tikrųjų nurodo į labai svarbų aspektą, kuris yra susijęs su teisės ir laisvės klausimu. Iš tiesų, vat ir tas rodos pavyzdys ir mūsų ankstesnė diskusija parodo, kad mes negalime turėti laisvės be taisyklių. Pavyzdžiui, tarkim, jeigu panaikintumėm krepšinio taisyklės, tai žaidimas nuo to netaptų laisvesnis krepšinis, jeigu panaikintumėm futbolo taisyklės. Jeigu panaikintumėm kelių eismo taisyklės, tai mes net keliuose nuo to laisvės daugiau negytumėm. Bet gali būti dvi priežastis laikytis taisyklių. Viena priežastis yra baimė, kad už tai, kad jeigu nesilaikysi, bus išmestas iš rojaus, arba dar policija nubaus, arba susilauksi kitokių sankcijų. O kita priežastis laikytis taisyklių yra vidinė priežastis. Bet aš tiesiog matau iš vidaus, kad tos taisyklės yra geros ir man apsimoka ir naudinga laikytis. Ir šitoj vietoj čia yra vienas iš svarbių atsakymų ir ta problema, apie kurią mes pradžioje kalbėjom, kad susirenka ta laisvės partija, kuri laimė rinkimus ir galvoja, kaip padaryti Lietuvą laisvesnę valstybę, jie supranta, kad jie negali panaikinti taisyklių, bet jie taip mąstydami galėtų suprasti labai svarbų dalyką. Jie galėtų suprasti, kad jeigu mes norime Lietuvą padaryti iš tikrųjų laisvos šalin, mes turime Lietuvoje nustatyti tokias taisyklės, tokius įstatymus, tokį teisinį reguliavimą, kurio žmonės laikytis turėtų vidinę priežastį. Ne dėl išorinių sankcijų, bet todėl, kad jiems tai atrodytų verta laikytis. Žinoma, mes neturime iliuzijų, visi mes esam pažeisti gimtosios nuodėmės ir kad ir kokie būtų protingi ir geri įstatymai, negali tikėtis, kad visi žmonės nuo to taps geri ir protingi. Visada bus nusikalti ir visada bus svarbių žmogžudžių, bet esmė yra ne tame. Esmė yra tame, kad jeigu yra tokia teisė, kurią mes laikomės ne todėl, kad kas nors mums gazdino bausmėmis už tai, kad jų nesilaikysim, bet todėl, kad mes turime vidinę priežastį jos laikytis, tokia teisė arba tokios taisyklės arba tokia teisinė tvarka, jinai greičiausiai iš tikrųjų padaro mus daug laisvesniais žmonėm ir visą mūsų valstybės teisinę tvarką padaro daug laisvesnė. Bet tada kyla kitas klausimas. O koks gali būti motyvas, arba iš kur kyla vidinis motyvas laikytis taisyklių? Kodėl žmonės gali norėti laikytis taisyklių? Žmogui šiaip normaliai dažnai nori sulaužti taisyklės, ar ne to neleidžia, to čia pribuoja mano laisvė, čia neleidžia visko pavojame, kad neleidžia laikyti, važiuoja skubų namo, policija ribuoja greitį, bet o koks galėtų būti motyvas, kuris atsakymų paskatintų mane, o šitos taisyklės aš laikysiuosi, todėl, kad aš turiu vidinį priežastį. Dėl bendro gėrio, kad visiems būtų geriau, saugiau. O kas yra tas bendrasis gėris? Nu, kad daugumai būtų gerai. Daugumai gerai, o man buvo greitą, kad aš aukojęs, kaip tikras krikščionis katalikas. Iš tikrųjų, yra tokių žmonių, kurie, nu, kad tik kitiems būtų geriau, pavyzdžiui, tas mamos ar nečiūtės, tai nežiūri savo, kad tik tai vaikams būtų geriau. Bet iš tiesų bendrasis gėris yra ne tai, kad kitiems geriau, bendrasis gėris yra tai, iš ko mes visi laikome. Ir iš tiesų, jeigu aš jaučiu, kad tos taisyklės yra ne šiaip su, kokia valdžia laimėjo rinkimus ir jam ir jas nustatė, bet tos taisyklės padeda mums gyventi vertingesnį ir kokybiškesnį gyvenimą. Pavyzdžiui, aš suprantu, kad
todėl, kad yra normalios kelių eismo taisyklės, aš kaip pasakyti, mano kelionės yra daug mažiau streso ir daug saugesnės ir taip toliau. Natūralu, kad aš turiu vidinę priežastį tokias teisės laikytis. Ir šitoje vietoje iš tikrųjų atsakymas yra toks, kad kokia teisė arba kokios taisyklės duoda vidinę priežastį laikytis jų, atsakymas yra tos, kurios yra protingos. Ir vat vėl, jeigu grįžta prie to Makviniečio, kuris, sakykime, rašė karaliaus Mindaugo laikais, tai senais viduramžiais, bet nepaisant, kad kai jis skaitai, tai jo teisės samprata ir filosofija atrodo šviesesnė, žmoniškesnė, negu, sakykime, kokio 19 amžiaus posėdys, kai Džonas Ostinas skaitė, arba koks tai Kelsenas. Ir kai jisai rašė, jis paminėjo du dalykus, tai yra protinga tvarka, ir ta tvarka turi būti orientuota į bendrąjį gėrį. Čia jau yra neblogai. Ne, jeigu mes jaučiam, kad tai yra dėl bendro gėrio, tai mes tada iš tikrųjų galim galbūt ir su tom taisyklėm sutikti. Bet klausimas yra va toksai, o ką reiškia protinga tvarka? Kas tvarką padaro protingą? Kas lemia taisyklių protingumą? Kaip mes galim iš tikrųjų nuspręsti ir atskirti, ar taisyklės yra protingos ar neprotingos? Šitoje vietoje, dėl kaip pasakyti čia, kad pas mūsų auditorijai sėdėm, mėgėjai, kurie klausia, kas yra laisvė, kas yra teisingumas, šiek tiek taip pat galima klausti, kas yra protingumas. Iš tikrųjų, kas yra protingumas? Kas atitinka teigimą? Kas prigimtai atitinka ar greičio apribojamas mieste 40 km per valandą ar 60 km per valandą? Bet aš šitų kriterijų užtenka atsakyti klausimą, žmogus yra protingas.
pavyzdys toks, klasikinis. Jums labai pasisekė. Tolimas dėdė jums paliko namą su didelė biblioteka ir žydų. Buvo jau vėlyvas vaduokai gauti tą palikimą, tam tas namas kažkur ten užmesti kalpose. Jis ten nuvažiavote su paskutiniu autobusu ir jau kaip pasakyti, labai džiaugiatės gerą, bet jau su temo laukė pradės pal šaltukas ir namė žiauriai šalta. Ir jums tai kažkauna išgarninga, jis yra žinimis, bet yra pilnos lentynas savo vertingų knygų. Jūs prikraunate, uždėdėt, šil, knygos dega, jos šilba, tai yra labai faina. Ar jūs elgesys buvo racionalus? Ne. Kodėl tai dar rengtė? Tikslas jūsų buvo sušilti, knygos dega. Bet laikinas, malonumas, laikina, o po to tai bus knygos. Jo, bet sutinka, kad racionalu yra. Didesnė dalis sutinka, kad tada klausimas, ar tai protinga buvo. Čia turbūt nesunku, ar ne? Taip, tai galima sakyti, kad buvo racionalu, bet tai nebuvo protinga. O kuo remdamasi mes galime spręsti, kad tai neprotinga? Reiškia, nes tai atitiko racionalumo kriterijus tikslas, priemonė dėkoti. Bet vis tiek sakom, ne, tai neprotinga. Nes knygos buvo verti, nors jas padaręs galėtum dar vieną to nesidėjimus. Kitaip tariant, iš tikrųjų šitoje situacijos turėtų vertybinę alternatyvą. Viena vertybė yra jūsų komfortas, kita vertybė yra labai vertingas knygos, kurios, sakykime, turi ir kultūrinę vertę, ir materialinę vertę, jūs tam galite jas pardavę. Ir degindami knygas, jūs kokį pasirinkimą padarė. Jūs pasirinkote tai, kas yra mažiau vertingi. Kitaip tariant, o šitam pavyzdį, kur yra labai akivaizdu, kad pasirinkimas yra mažiau vertingas, man iš karto yra aišku, kad jeigu tu renkiesi iš alternatyvų tarp vertingesnės ir mažiau vertingos, tai, kas yra mažiau vertinga, vadinasi, tu renkiesi neprotingi. Ir va čia yra skirtumas tarp racionalumo ir protingumo. Reiškia, racionalus žmogus jisai siekia tikslo ir naudoja dėl pačias priemonės. Bet protingas žmogus yra tas, kuris dar ir pasirenka iš alternatyvų, tai kas yra vertinga. Pavyzdžiui, vagis arba plėšikas arba žmogžudys, jis visada yra racionalus, jis yra profesionalus. Arba ten koks nors reiškia studentas, kuris nusirašinėja paskaitų metu, bet jis nėra protingas. Todėl, kad jis turėdamas tam tikras vertybinės alternatyvas, jeigu taip žiūri, jisai pasirenka tai, kas yra mažiau vertinga. Ir kai tą suprantam, iš tikrųjų mes galim grįžti prie klausimo, prie to Tomo Akviniečio idėjos, kad teisė yra protinga tvarko reaguota bendrai gėriui. Tam, kad mes galėtumėm nusistatyti protingą tvarką, tvarką, kurios turėtumėm vidinę priežastą laikytis, kur iš tikrųjų leistų gyventi laisvai, nesvarbu, gyventi šio laikinio pasaulyje, laikytumės tam tikrų principų. Ta tvarka turi būti protinga. Bet ji gali būti protinga tik tai vieninteliu atveju, jeigu ji užtikrina galimybę mums pasiekti to, kas yra vertingiau tarp galimų alternatyvų. Kitaip tariant, mes nežinodami atsakymą į klausimą, kas yra žmogui vertingiau, mes iš tikrųjų negalime net valstybėje pradėti kurti protingos tvarkos. Negalėdami pradėti kurti protingos tvarkos, mes iš tikrųjų negalime Lietuvos paversti tikrai laisvo šalim. Nes piliečiai neturės vidinės priežasties tos tvarkos laikytis. Ir čia tada jau yra toks didysis milijono vertas klausimas, o kaip sužinoti, kas iš tikrųjų yra vertinga. Tiesą sakant, jūs jau atsakėte su kolegė iš tą klausimą. Vertingi yra tai, kad žmogui leidžia gyventi pagal vertybę. Čia iš tikrųjų atsakymas iš tą klausimą, jis jau atsakymų daugiau kaip su 2000 metų iš tą klausimą atsakė Sokratas, Aristotelis ir Platonas. Bet iš tiesų, jeigu tu nori sukurti protingą tvarką, tu pirmiausia turi klausti, o kas yra žmogus ir kas iš tikrųjų yra geras žmogus. Žmogui yra gera, tai kas atitinka jo prigimtį.
Ir va iš to iš tiesų ir atsirado tai, ką mes dabar vadinam prigimtinė teisė. Prigimtinė teisė yra ne ta teisė, kurią, arba ne tos teisės, kurias tu gauni gimdamas, kai kuriais mūsų ten teisiniai teisėjai sako. Prigimtinė teisė yra tokia teisė, kuri nustato tvarką, kuri geriausiai atitinka mūsų žmonių lygį. Ir šitoj vietoj atsiranda dar viena labai paaiškės svarbi sąsaja, kad mūsų laisvė arba laisva visuomenė priklauso nuo to, ar mes pajėgsime sukurti protingą tvarką. Tvarkos protingumas priklauso nuo to, ar mes žinosime tiesą, kad žmogui yra gera. Ir va, šitoje vietoje tada Kristaus žodžiai, jūs pažinsite tiesą ir tiesą padarys jūs laisvus, įgyja iš tikrųjų naują prasme, arba dar ne naują prasme, bet staiga atsiveria naujo šviesoje. Iš tiesų, mes nežinodami, kas žmogui yra gera, mes negalim būti iki galo laisvi, mes negalim būti protingos tvarkos. Ir paskutinis dalykas, kurį vat, pradėjom vat, nuo to klausimo, kas yra laisvė. Daug galime grįžti pagalvoti klausimą iš tikrųjų, kas yra laisvė arba ko reikia laisvė. Dažnai tai paprastai apie laisvę kalbama, kad laisvė yra, nu, kai niekas manęs nerikuoja. Kaip sakėm, kad laisvės yra tada, kai aš neturiu pareigos kažkam paklausyti. Jeigu aš neturiu pareigos, aš esu laisvės. Jeigu aš privalau klausyti mamos ir tvarkyti namus šiandien, tai aš nesu laisvės ir daug. Čia yra viskas aišku paprasta. Bet iš tikrųjų, laisvė yra daugiau negu tik apribojimo nebuvimas. Jeigu taip žiūri, iš esmės, laisvė visada susideda iš trijų dalykų arba iš trijų sandų. Tai pirmiausiai, tam, kad tu būtum laisvas, tu esi, turi būti, reiškia, nėra žmogaus, nėra laisvės, nėra žmogaus, nėra laisvės problemas. Aišku. Kitas dalykas, tam, kad tu būtum laisvas, neturi būti neprotingų arba perteklinių pribojimų. Bet tam, kad tu būtum laisvas, dar reikalingas ir trečias. Koks tai galėtų būti? Be kurio mūsų laisvė, jinai, iš tikrųjų, nėra laisvė. Kas? Nėra laisvės, nėra teisė. Nu, teisė tai yra reikalauti kažkieno savo atveju kažkokia lygis, arba reikalauti nuosavybės teisė, kad mylintum daiktų, arba nužudytum manęs nu, teisė į gyvybę. Bet, bet čia iš tikrųjų, ne. Laisvės apribojimų. Nu, visuomenėje laisvė be abejo negali būti neribota, nes to bus iš tikrųjų kosas. Mes iš tikrųjų dabar kalbam apskritai laisvė. Aišku, reikalingas asmuo, reikalinga, kad nebūtų perteklinio apribojimo, bet ko dar reikia, kad tu iš tiesų būtum laisvės? Racionalumo. Ko? Racionalumo. Nu va, nuo racionalumo jau šitą išmokat prie, kad iš tikrųjų racionalumas visada turi tikslą. Iš tikrųjų, tam, kad galėtum būti laisvas, taip pat turi egzistuoti gėriai, kuriuos tu galėtum pasirinkti. Pavyzdžiui, tarkim, laisvė studijuoti aukštojų mokyklų. Ką reiškia laisvė studijuoti aukštojų mokyklų? Čia mes Lietuvoje tokią laisvę turim, tai reiškia, kad niekas mums negali uždrausti, jeigu mes, tarkim, baigim gerais pažymiais vidurinę mokyklą ir stoti universitetą. Bet kad šita mano laisvė nebūtų tik tai deklaratyvi, tik tai tuščia, ko reikia? Reikia, kad egzistuotų universitetą. Laisvė studijuoti Lietuvoje, arba laisvę studijuoti kur nors jungtiniai karalystiai ir laisvę studijuoti Afganistane nėra vienoda. Kitaip tariant, tam, kad galėtų egzistuoti laisvė, tam, kad galėtų egzistuoti laisvė visuomenė, toj visuomenė turi būti išsaugoti ir puoselėjami gėriai, kuriuos tu gali pasirinkti. Nes jeigu nėra gėrio, tai kas iš to, kad reiškia, nes tu nedraudžia studijuoti, bet nėra nei vieno universiteto. Ir šitoje vietoje išryškėja dar vienas aspektas, kad jeigu mes norime kurti iš tiesų laisvą visuomenę Lietuvoje, arba norim, kad Lietuva taptų tikrai laisva šalimi, mes turime kurti protingą tvarką, kuri mums teiktų galimybę pasirinkti tai, kas iš tiesų yra gera. Ir kartu ta protinga tvarka turi palaikyti ir puoselėti tuos gėrius, kuriuos verta pasirinkti. Nes jeigu, sakykime, tai yra tokia tvarka, kuri mums nedraudžia pasirinkti, bet jinai neužtikrina, kad tie gėriai
jeigu ne mum, tai ne tik mum, bet ir mūsų vaikam būtų išsaugoti. Tokia tvarka irgi nustoja būti protinga. Kai mes galiausiai, kaip pasakyti, nors formaliai esame laisvi, bet iš tiesų mes savo laisvę atribuojame, nes neišsaugome tų gėrių, kurie mum būtų visuomenė reikalingi, tai yra šeima, ar tai būtų gamta, ar tai būtų kokybiškas savo šitas mokslas, ar tai būtų meno ar kultūros institucijos, ar tai būtų išsilavinę medikai, teisininkai, kitų šių profesionalai. Jeigu mes tų gėrių neišsaugom, mes negalim tapti arba išvykti arba būti laisvą visuomenę. Klausimų turite? Na, pasakyti protingas, tai labai abstraktu iš tikrųjų, nes vieniam yra protinga, normalu leisti, pavyzdžiui, santykos vienos idėjos, o kitam tai yra saugus. Tas protingumas yra skirtingai suvokimas. Jis sakys protingas širdos. Jis taip sakys, ir aš taip teiksiu, ir mes nieko nenesim. Taip, yra kaip pasakyti, nuo šiuo metu vienas iš visuomenių debatų, sakykime, žmonės, kurie, na, sunku pasakyti, kad jie būtų neprotingi. Taip. Jie, sakykime, vieni sako, kad mes turėti teisę, nepaisant, kad esame tos pačios lyties į santuoką, kiti sako, ne, visos visuomenės institutas sako, ne, jūs tos teisės neturi. Ir čia klausimas, vat ir jūsų klausimas, ar mes galime protingą atsakymą, ar čia, kaip pasakyti, visada bus ginčas. Tai iš tiesų, atsakymas yra. Vėlgi, tai, kad yra protingi atsakymai, nereiškia, kad žmonės jau įsitiks, bet vėlgi, nuo to tie atsakymai blogesni nepasidaro. Reiškia, kaip mes galim, arba koks gali būti protingas atsakymas į tai, kodėl, pavyzdžiui, nėra vienodai protingas pasirinkimas leisti tos pačios lyties asmenims sukurti santuoką ir leisti kaip tai vyrams ir moterims. Įsivaizduokit situaciją. Lietuvoje mėgsta krepšinį. Ir, sakykim, daug labai jaunuolių svajoja žaisti Žalgirio komandą. Arba čia Vilniaus, čia būsim, Lietuvos ryto. Taip. Tiesiog žaisti. Čia kitas dalykas, nu, žaisti kartu su profesionalais. Bet tie, kaip pasakyti, dėl įvairių ten savybių ir taip toliau, jie niekada neturės galimybės arba nemoka žaisti krepšinio, arba yra per mažo ūkio, arba neturi talentų ir panašiai. Ir įsivaizduokim, kad tada va, išleidžiamas įstatymas, kuris sako, kad tam, kad žmogus galėtų žaisti Žalgirio komandoje, jisai neprivalo gerai mokėti žaisti. Jis neprivalo turėti tų savybių. Kaip tą, aišku, Žalgirio komandai nereikia 5000 žaidėjų, jam reikia tam 10 ar 15. Tai tada, reiškia, yra skelbiama loterija. Laimi ten loterijoje, nesvarbu, tu moki žaisti krepšinį ar ne, ten taip pat Žalgirio komandos nariu. Kas atsitiktų su komanda? Būtų lūzija. Būtų lūzija. Kitaip tariant, nu, tas gėris, kuris dabar yra, o tas gėris kyla iš to, kad jie moka gerai žaisti krepšinį, būtų sumaitintas. Kitas pavyzdys. Įsivaizduokim, kad dabar irgi vat, kokie ten nelygių galimybių aktyvistai mano, kad nediskriminuokim gabių ir negabių žmonių, reiškia, leiskim visiems stoti universitetą. Ir vėlgi gali tuo pačiu principu, kad, tarkim, yra kokia nors padaroma loterija ir, nu, jeigu laimi loterija, nesvarbu, kad ten mokykloje ten baigi ten dvejetis arba ten trejetis, tai vis tiek stoja universitetą. Kas atsitinka su universitetu? Beveik. Taip, jis tampa beveik, šis yra sumaitinamas. Kas atsitinka su šeima? Kai yra leidžiama kurti šeimą, kur nebelieka arba tėčio arba mamos. Yra sunaikinama šeimos gėrės. Čia va ir yra atsakymas. Vadinasi, ta tvarka, kuri sunaikina kokį nors protingą visuomenį egzistuojantį gėrį, iš tikrųjų nėra protingai, nepadaro mūsų laisvės. Ne? Dėlėme atdaro. Kodėl dar tai diskusijai? Taip, dėlėme atdaro. Taip, pasakytum. Pasirodo, kad tik kuriuos sudėtingus klausimus gali prasti ir sakyti. Dar klausimų? Tai ką, ačiū.